Jardino, Hebra. Nu, ateikit vaikučiai prie ekranų, pasieksim pasakėlę. Niektoj bakura. Esti jau bakura, nebivaka, žino, kai štoksiai. Yamaha Aerox. Kas turat originalų? Neperdaryta, kad būtų originalas. Atsiųsk nuotrauką. Anu jo, nebijo. Su originalas nepažion, nes tas motorinka ta. Pasidaud bet kokiam tunigu. Viskas ir sugalvota, padaryta, išbandyta į 5-6 sutaisyti. Vau. Wow. Patraukit tėvus nuo ekranų, nerodykit. Papasakos, kum padaryt, kad sėkt šimt. Siluvės. Buržgalvinis. Aš ką pamačiau, galvojau, tritons kažkas, man atrodo. Jeigu ūgis 1,50 gerai, 1,70 netilps. O. Vėl. Est matin, kur. Vėl, parei. Bet važiuom 40. Čia iš tos serijos. Pasakot apie kapuns gerą ein, kapučiai laik, nelaik. Niekas neaiš. Ansi sens jau vėl. Įda nuo brolius, aprilį, SR. Bet aeroksas toks, žinoms, kad rim technik. Turi aeroks, gali mest raktelius kur nors kavinė, sakyti, aeroks turi. Į vis tylės. O su aprilijom, kur važinėja, tai tokiai išvės, iš baro. Nes jis gali apsipazdurinti, nes jis sugestai jau išvažiavę iš garažo. Taip, techninė dalyka. Kiek atšakį leid, kad spidometrą trūkinį, čia nerūk niekam. Stabdžia priekinė irgi kūkio lyga nuėjai diskinę čia. Ani laiką krapštą išvesčiai. Da klausimus gerą, kas stabdžiai. Šia apie stabdžių varą idiotą, bet nu nepiant kalbą. Šakį, riemą, vairą, tukiai dedas, spidometrą, kokiai nori. Ir čia skonį reikalas. Pagrindinis dalyks ir o, motorėlis. Vandant ošinams, apvijų visokių buvimų ir glušitelė. Anų keikiai, bikeik. Nu ir kai gerai tai roks, nusipirk glušį. Patopyk, nepirk čipsam, nusipirk glušį. Turės rimt reikalą. Arba kas kažkam rongs įdygus iš teisingas veiks, gali įsumeistrauti iš originalų. Te, problemų. Ir ves išspręs problemus. Čia nėra problemų, nes anus ves ir išspręs. Ans gent, kap, nežinau kas. Bet dėl to, kad ons gerai. Afis deg, pompa vandens leid, alkūnins nelaika, salnika nelaika, cilindra nelaika, pompelčia ta, tepal, tok čia ir nelaika. Lėpės to, kad tai trikampė tokia ten, karburatorius sudyl irgi. Žvakį pramuš. Bet on si neužmušams. Su akmenį nu gali taisyti. Tai, kas mok taisyti, su nas važiuojom, kad tai nemok pastumda, bet irgi važiuojom. Esu šardys tokiu, nu, pakankama. Pakankama, nesutin daug priardys, nes nei brongi būdavo tas laikas. Dabar siru atsėti nebrongus. Kokiu tik dalyk neištraukdavo. Užveltų, užbūtų, klip, baršk. Vis tiek užsivėt, aš jau kapins užsivėt. Kuns netor užsivėsti. Tipo, saka, kokiam šuniai tu mėrėsi vėsnis, tai nudavai mašiną, nus taip luoda on tais. Taip, visi teišto, o. Šakis čia, o, padėjimą, viskas irgi įvaris nelaik, bet pil klipus toks vės, o. Bet važiuom. Bahūrė sunas važiuom. Nėr tiep kap su kiniečias ar aprilijom. Sanau, išvažiuos ir grįžinamai. Tai ką bet būtų. Svoriuką, variatorė, spalvingų
kap, nežinau, kap saldainę, nu į tiek spalvų, tiek rūšių, aš nesiginčius, sužinos, jo, jūs žinot, konkeist, aš neturiu niek prieš. Nesižiauriai atkeiti, kad tai taisinti rulers, ypač kokius 13 metų iki 15. Ten su tokia susidoryti, kada jie pradėti įrodinėti, ko reikia daryti. Aš nesiginčiui. Galėm daryti, kaip nori, arba galėm daryti, kaip reikia. Susidedi krūvą šitą užrašų. O, kai kas pridėjęs, aš turkai ir duk būt padirbė biškis užsienį, arba tėvus duot pinigų už gerą mokslą. Ir nusiperki kalėdom tokį dalyką. Surenki 23 karburatorį ir bakurėlį laikyk tada. Pats važiavau, išsigundau, kas per efektas. Bet meilį trunk 2 savaitės. Viskas. Ir tada vėl reikia taip pat. Galia aišką pasakot, visą sezoną išvažiavau. Sveikinu, su to tavo ir sveikinu. Būnių kink dalyką, čia tek dalyvau tokiam, nu, situacijų tokio įdomio. Policiai piks, kad kauk. A ne kauk, pat pravažiuoja senu, galvoju, kad parlek čia bikas. Nervuoja seniai, nu, teisinga, nes lerma kel tikra žmonėms, nervuoja žmonės, ypač senimesni. Ir tikrin garsą, glušą. O iš tikrųjų garsą seniai šūrų filtrą. Toks sen garsas, kad jis sako, kodėl tau kauk motorinka, motoroleris, kodėl taip garsiai dirba? Kažin kas būtų, jei pasakytum policijai, ai čia sudėt į 90 ar 80 kubikų, įdėt Delors 23 ir lipistoką karboninę ir svariuką ir steidžių 6, su glušas ir irgi pristeidžių 6. Kažin ko nu atsakyt. Draudžiama keisti gamyklinius parametrus. Teisinga, draudžiama keisti. Jūs nekeistis. Jūs ramiai važinykite. Tepi bau. Toliau. Anei važiuojant te. Ant lietų dirb ir pelnų gazų. Nie vidurių, nie pradžios. Pradės važiuoti burbulioj ir laikyk. Arba apsivertė ant stojkis, arba prilaikydams lėki. Pats esi tik 80, bet man atrodo eiti daugiau su svariukas padirbėjais. Paskiau, kažkoks bakurėlis davė pavažiuoti su 50 kubikų, įsidėjus karburatorį, nežinau, 30-inį, arba aš neprisimenu gerą, bet spets buvo dalyką. Eina savo. Aš čia prieš tos bakurus neapsiverčiau. Nu, bet paskiau ant dvienkis važiavau, vis laiko ant dvienį, tai kiniau, švėl, kai numoviau. Toliau, veikas, čia bagažėjai kažkokį, čia bardačioks, mums visiškai nepraktiškas. Sanau, važiuoti ir įdomiai viskas, kad ten vežti kažko, vaidinti, ne, čia į stiliaus detalį. Ir reikia nutiningoti, nes nukite, su originaliu nevažiuosiu. Snukis kaip tritoną, nu gal įdomės, toks italjet toksą. Mokslininkų bandymas su gyvūnas persimėti į motorolerius. Starteris neveik. Starteris nie. Gaz tros beveik nutrūks. Galinė stabdžia irgi. Esu matęs toj cilindro, kur baigės kaladis, paskui baigės metals ir paskui baigės cilindrus. Kažkur numečiau, norėjau parodyti, nepradau. Ir pasidėjau į toj kap varą bakūrą iki pergalis, net po pergalis dar varą. Stabdžia brembo, čia gali maimytis, bet anei pūnų į nuodą ir laikų normaliai. Vedam. Gėd taštą. CDI, komutatorius. Anu į bikėjik, anu į tokių, kad baisybių, kad sukas tas variklis iki bikėjik. Pasukas neilga.
Daliu į, jau į. Nu, manau, dėl ką jis galėtų susirasti, nes ten detalių į. Tai jau, pasikeisi grupį. 80 nesiūlau, nes nelai galgūnė. Nu, 70 davai. Įsidės karburatorių kokį. Nu, 19. Su 12 karburatorių įsijęs benziną 2 litrus 100, su 19 įsijęs kokį 7. Kaip su kokį lengvųjų mašinėlį. Pompelį, tepalą, atjungti, maiša, benzina, 100% ką būtų. Dūma biškrūks, bet bus įdomiau dūmyti su tokį, ne elektroninį cigaretą traukti, kaip kokiam loko. O te, lėkė ir įdomia lėkė. Ne nervinti aplinkinį, kur aplinkelį paspaus, bet miesti geras įdomu. Tai va, nori neužmušama, motoroleriaus. Airoks, nieks nepasakys, kad bloks, nieks. Jeigu rondi, turi nagus, pirmin, neprašausi.